gluosnį. Nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti Edgaro pasąmonės. Pažiūrėsime, kokį prisiminimą jis atves ar į kokią svarbią reinkarnaciją. 3, 2, 1. Ar pavyko atrasti Edgarą? Taip, matau. Kurį dabar atrandi ir pažiūrėk tiksliai į akis jam. Atpažįstam jo akis, identifikuojam pagal DNR ir paklausom, ar leidžia su juo dirbti hipnosiniam sensui. Taip. Oi, juokim. Gerai. Kur tu jį randai? Kur tu jį radai? Matau toksai, kaip kad koks būtų ūkinis pastatas, medinis, tokios pilkos lentos, gal čia senos statybos, toksai, kur šiaudai vietinai įdėti, džiovinti. Okay, supratau, tipo, gerai. Jis prie tų šiaudų, ką jis ten veikia? Ir aš matau, liktais jo tėvai būtų. Pasikorė, kabaliuoja tiesiog ant virvių ir jisai viduryje stovi ir žiūri. Nu, atsiprašau. Bet čia ne šitas gyvenimas, čia kiti. Ne, okei, supratau. Tai pala. Dabar jisai vienu žodžiu ateina į tą nutvartą tipo, tas, kur yra tie šiaudai. Taip. Ir jis atranda abu tėvus pasikorusios. Taip. Jo, Nu ką, jis iš sielvato, ką jis jam šoko būseną, kas dedasi tada, stebėk eterinį kūną, kas įvyksta su jo, šoko būsenai, kas prie jo prikimba, kokie demonai, kas čia per dalykas gauna salyną. Jam taip pat išsijungia visą sistemą. Žinai, žiūri, jie taškai tiesiog iššoko, jokių emocijų nerodo visai. Varkščiukas. Ir kaip kad būtų, gali tais. Manau, kad tai kaip kad išėjo iš tėvų, liktai jų tenai demonai, žinai, pašoko tiesiai jam. Ir taip, kas norėjo, tas taip ir prišoko, žinai, tuo momentu. Va. Gerai, o tai dabar dėl tik tai, informacijos, įdomumo informacijos, pavažiuojam biškį atgal, prieš einant pasikart tiems dviem, tėvams, tėvukui ir mamai. Kokia situacija, dėl kokios priežasties jie kovės ir kas įvyko, kokia scena, kad sūnus nematė ir vienu žodžiu ir jie nutarė vat pasikarti. Dėl kokios priežasties, pažiūrėk, ar ne, kokie buvo priežasties. Nes čia su klasteriu irgi bus susijęs, žinai, kur yra problema. Ir dėl ko čia taip vieningai dviese pasikorė. Ar kas nors pakorė, ar čia jie patys pasikorė. Greičiausiai patys pasikūrė. Jie patys pasikūrė, bet aš mačiau tą vaizdą net ir prieš tavo tą visą klausimą, nes man buvo įdomu, kodėl taip iš karto abu vienu metu labai toks įtarimas kilo. Ir matau, žinai, vienu taip momentu, kaip kad būtų tėvam, žinai, toks kaip ir blackout, žinai, tokia kaip baltos sakė, žinai, tokios kaip. Man iš karto atėjo mintis tipo programacija kažkokia. Va. Paskui aš gal man ateina mintis, ar tik tai nebus, čia būtų, ta prasme, šitie du, arba kokie robotai, arba kloniniai robotai, kokie, žinai. Taip,
Tiesa. Kažkas toko, nes kaip pamačius tokias akis, man ateina vaizdas tik kaip klonas arba robotas. Tai pala, jie kur buvo? Kur buvo namuose? Jie būna namuose, paskui gauna tą Matau, vaizdą, lauke. Išverčia Lauke. akis ir paskui eina ten pasikart. Taip. Kaip už problemą, Šakės. Tai dabar žiūrėk, Alina Bralčia, sakau, kiekvieną kartą vis kaip įdomu, ta prasme, vat išnagrinėti. Tai dabar žiūrėk, Alina. Nuskanuok DNR tų abiejų asmenų. Tėvo ir mamos. Pasąmonė ir DNR. Klonai paleisti žemė. Eik tu savo. Du klonai. Tai gerai, dabar tada man kitas klausimas iš karto kylo. Dabar taip, va, koks įdomus klausimas man iš karto ateina tada į smegenis. Gerai, tai vadinasi, šita visa situacija buvo suplanuota, tipo karmos, nu, tipo čia, tipo, žinai, dėl Edgaro paties, kad jį užgrobt. Vienu žodžiu, jie preprogramavo tos klonus, per tos klonus gimsta jis ateina šitą šeimą ir vienu metu, kada jau buvo nu, scenarijus sustatytas pagal sistemą, jie eina pasikarę, Edgaras grįžta namo ir pamato šitą vaizdą ir visio jisai blackoutas. Jau čia jau jo siela eina į blackoutą ir tada užpuola visi. Ir velniai sulenda ir nu, viskas vienu žodžiu, kas galėjo tas sugebėjo. Ir pasąmonė turbūt atėmė. Eik tu savo, koks scenarius kietas. Šakės. Dabar žiūrėk, Alina, dabar žiūrėk, stebėk Edgarą, prieš įeinant į tvartą, nuskaičiuojam dabar, nuskaitom jo informaciją pasąmonės, prieš įeinant į tvartą, kiek jisai pasąmonės turi dalies, ar ne, ir kai įeina į tvartą, kai blackoutas jam gaunasi, kiek pasilieka pasąmonės. Numatau, prieš tai jam kažkur apie 82. Va. Stiprus buvo, negalėjo jo nukepti. Negalėjo iš karto, o iš karto čia iš karto pavaro greitai. Palieka gal tik tai 12. Va. Prašom, pats geriausias įrodymas. Kaip galima greitai su žmogum sutvarkyti? Jam per širdį kirto, per viską šoko būsenai, jis vaikas pamatė, kiek jie metų ten maždaug buvo. Na, apie 80 metų. Aiktusa. Vienu žodžiu, buvo scenarijus sukurtas, dabar tas scenarijus sukurtas, kad jis gimė pas tuos vaikus, kad sakau, pas tokius tėvus, ane, ir abu klonai yra. Aiktusa, robotiniai. Kieno paleisti tie klonai robotiniai? Atsakam tuos. Kurie buvo padaryti tie klonai? Iš kokios laboratorijos buvo išėję palysti? Aš žinau pėtsakys ir pėtsakus trina reptai. Pėtsakus trina reptai? Mhm. Sustabdyk tos reptus, davai. Jokių trinimų mes turim sužinoti visą informaciją. Tai, kad susijusi yra su Edgaru. Su Edgaras einam dabar su Edgaru, paimam jį už rankos ir vienu žodžiu važiuojam, žiūrim, iš kurios čia laboratorijos išėjo šitie du klonai jo tėvai. Tipo tėvai. Čia tiesiog šitas reptas paskirtas pėtsakam trinti. Oho, koks veikia takas. Aha, amnezijos dėt mum, ar ne? Aha, trinėjas. Dabar žiūrėk, dar vieną klausimą aš tau užduosiu, Elina. Dabar einam į patį gimimą va šitoj reinkarnaciją ir pažiūrim, ar tikrai klonė mama pagimdė, ar buvo visai kita moteris, kuri pagimdė vaiką. 3, 2, 1. Nes man kilo klausimas. Pažiūrėk, gimdymo metu. Kai Edgaras gimsta toj reinkarnacijoje, ar tikrai buvo klonė, kad gimdė,
Va šita, kuri pasikorė, moteris, ar buvo visiškai kažko kito pagimdyta? Klonas. Klonas gimdė? Mhm. Aiktus. Nu, bet turi kažkiek pasąmonę, žinai. Kažkiek tai turi pasąmonę, senai. Aha. Tai iš kokios laboratorijos ateina tas klonas, tai su tavo moterim pasąmonė susisiek, pažiūrėk, kur, iš kokios laboratorijos išėjo. Ir dabar žiūrėk, pasižiūrim iš tikrųjų tos klonės, dabar, o dabar dar įdomiau bus. Pasižiūrim tos klonės pasąmonė, pagal jos pasąmonė pakvies tikrąją pasąmonę, tikrąją sielą, kam priklauso šitą pasąmonę, mamos, va to, to klono, 3-1. Pakviečiam tą sielą. 3 žmonių. Eik tu savo rimtai. Gerai, dabar žiūrėk. Sugrūsta 3 žmonių pasąmonės. Nu, po gabaliu. Aha, gerai. Dabar tuos 3 žmonės identifikuok. Tie 3 žmonės yra, pavyzdžiui, Edgaro klasterį ar giminiai ar kažkur tai. Išeina iš Edgaro. Nesusiję visai, nesakė. Visiškai nesusiję. Visiškai nesusiję. Ir šitam gyvenime pas Edgarą nėra šitie žmonės surišti niekur? Ne. Ok, tai visiškai vienu žodžiu, 1, 2, 3 planas padarytas. Klonas pagimdė, atvedė Edgarą. Dabar koks įdomus dalykas, ar ne? Įdomus dalykas, kad klonui netgi ir gimdo, ar ne? Ir kas nusprendė, kad Edgaras gims pas klonus? Bet tas scenarijus, kad jį vienu žodžiu jam šoko būseną tokią padaryti. Nes turbūt jo niekaip negalėjo iš jo pasąmonės atimti kitų būdų. Taip. Nu ką tada, mums tie klonai nesvarbus? Vienai dėl pasąmonės įsiečia. Čia jam tokis buvo scenarijus padarytas, kad aš jo nuniokotų pasąmonės. Dabar taip, Alina, tada žiūrim iš karto tuo atveju, kai jis vėl atsidūrė tam vienu žodžiu toj šienį, nu to, žinai, atvartinį, kai jisai pamato tą vaizdą ir jam tas blackoutas ir dabar tada sulėtintų greičių žiūrėk, kas iššoksta. Kas iššoksta pas jį ir kas nuima jo pasąmonę. Žiūrim, kur keliauja jo pasąmonė. Pradžiu, pribombarduoja hologramų visur. Ok. Psireiškia, iš kur zanrų pirmas. Aha. Ok. Tai nareptai. Vėlgi. Mm-hmm. Ok. Demonai. Kiek demonų? Kiek? 3. Aha. Iki šios dienos tie demonai sėdi pas jį? Taip. Sirbėjo, ne? Supratau. Nu, tai gerai, tada Lina, žiūrėk, kad negaišti iš karto, tada imam zanrų už uodegos ir pradedam paklausinėti zanrų, kas čia dėjosi ir kaip čia buvo viskas. Ir kas jisai toks yra, Edgaras, dėl ko čia jam tokio scenarijo reikėjo ypatingo. Mhm. Gerai, susijungs su zanrų. Mhm. 3, 2, 1. Zanrų. Labas, Zanrų. Labas. Kaip diena, taip naujiena. Išradingas scenarijus buvo. Visada planas B yra. Mhm. Net nustebusias mes esam, dabar aš sėdžiu su atidaryta burna. Kaip čia taip scenarijų tokį sugalvojai būtent su tais klonais, kad tėvai bus klonai ir juos užrobotizuoti ir jie nusižudo, ar ne? Kad vaikui sukelti šoko būseną, ar ne? Čia šitas planelis buvo. Taip. Išgašio metu tada visi užpuolėt ir visi sutvarkėt, suvalgėt jo pasąmonę. Kitaip nebuvo. O tai ką? Kitaip, va, ką aš tik norėjau sakyti, kitaip nebuvo įmanoma. Tai dabar saky, kas yra Edgaras, kokia yra siela, kosminė būtybė, iš kur atvykęs ir kodėl iki vienu žodžiu nebuvo įmanoma su juo sustvarkyti. Pasakyk, iš kur jisai yra Edgaras. Nu, kodėl tu nori žinoti?
Reiktų sau, tu dar čia mane klausinėsi, palautai, aš man atrodo klausimus uždaviniai. Todėl, kad Edgaras kreipėsi į mus ir Edgaras nori susigražinti savo, kas jam priklauso, viskas, jis atsibudo. Jis nebegali daugiau mėgoti, jis jau pavargo mėgoti, supranti? Davai, Zanru, pasakau, kas čia dabar laužaisi. Iš kur yra Edgaras? Aš aukštos dimensijos. Tai aš jau šitą supratau, nes kitaip jūs negalėjote jo sutvarkyti. Kas ta aukšta dimensija, iš kokios pasakojimų? Netoli druidų. Nu tai va, kas čia dar miško būtybės, tas kas su elfi susiję, ar su kuo, su kuo čia, kokie? Aš taip ir pagalvoju. Aha, tai kokia 28 dimensija, kokia ten? Taip. Ir vadinas, niekaip negalėti iš jo nupešta, ne? Niekaip negalėti iš jo nupešta. Jis buvo budrus, tik va, taip čia sugalvojot jau scenarių. O sakyk, Zanru, kada tie scenarijai visi susikūrė va šitokie va scenarijai? Ir iš viso, kaip klonai gali pagimdyti dabar vaikus? Viską gali. Viską gali klonai daryti, ar ne? O tai kaip mums dabar atskirti klonus va čia žemės, nu, bendraujot su žmonėm, kaip atskirti, kuris klonas, kuris yra žmogus? Tik pajusit vibraciją. O tai klonas visai vibracijos neturi, ar ne? Šaltas, robotinis, koks? Be jausmų, ar koks ten yra? Turi tam tikras jausmus prisitaikys. Supratau. Vis tiek, aišku, kažkiek tai maža dalelė pasąmonės yra pas jį, ar ne? Taip. Bet dar sugebat visiškai, žinok, įdomiai pradeda ten dirbti, netgi į klono galvą smegenis, ar ne, sudedat netgi tris sumaišo sielas, ar ne? Mišinuką padarot, kokteilį, blin. Jeigu neužtenka dalelė, reikia suklyvėti. Nu, tai jūs viską klyjuojat, aišku, kad klyjuojat. O tai kom pavojingas šitas buvo Edgaras, mūsų vat, draugas, kom iš šitai pavojingas, kad jį reikėjo tik smarkiai užkalti. Jis niekaip nenorėjo pasiduoti, dėl ko jis nepasidavė? Ko jis ten dar vis prieštaravo? Kodėl jis nedavė savo norų, savo pasąmonės? Todėl, kad nebuvo įmanoma su juo susitarti. Jis niekaip nepasidavė. Tai kiek reinkarnacijų? Per kiek reinkarnacijų darėt bandymus, paskui pamatėt, kad neveikia, iš jo negalit atimti, tada sugalvojat visą kitą scenarių naujai reinkarnacijai. Šita reinkarnacija su tais tėvais pasikorusiais klonais, kada buvo, prieš kiek laiko? Kiek reinkarnacijų atgal? Nuo šiandien dienos. Prieš 230 metų. Prieš 230 metų. O kiek iš viso Edgaras yra padaręs reinkarnacijų? 530. O dabar sakai, kas Edgarą kamuoja? Kas dar Edgarą kamuoja? Demonui pasisėdi? Kas dar jį kamuoja? Kodėl jis niekaip negali alkoholį atsikratyti? Čia demonų darbas? Ir rūkimo. O kas kiša... iš klasteriai, ar ne? O kas, saky, kiša tokį didelį padnoškę, tokią gražią šeimą turi moterį ir dvi mergaitės, dukras. Kas čia jos taip smarkiai išskyrė? Kas pasidarbavo čia? Visa šutvė, ar ne? Visa šutvė. Nu, tai dabar, saky, ką, o dar jisai kur nors laboratorijai randasi, Edgaras? Kokioj laboratorijai uždarytas? Taip. Kurioj? Pas ką? Spėk. Ir ką jiems daro? Eksperimentus. Kokius eksperimentus dar? Vaikai pamatys. Nes jis koks naglas. Gerai, pala, paskutinis klausimas ir tada aš su tavim daug nekalbėsiu šiandien. Naglas jau. Naglas grynas. Tai sakyk dabar taip. Edgaras yra iš aukštos dimensijos būtybė. Ką jisai gali padaryti? Kokią realizaciją? Kaip gali elgtis va šitoj planetoj Žemėj? Kokie jo pranašumai, ką jis gali daryti.
jo prigimtinė siela. Nes viską gali daryti. Nu, kas tas viskas? Viskas yra kačių maistas, žinai. Tai va. Nežinau. Nu, tai aišku, kad nežinau. Nemėgsti tau katės, nerūpi. Žinau, tau neįdomu. Jų pasąmonės. Gerai, pasako. Ką jis gali daryti, Edgaras? Pavyzdžiui. Sakau, jisai viską gali daryti, turi susikoncentruoti, kas jam labiausiai patinka. Jis kaip burtininkas, ane? Panorėjo ir padarė. Taip. Čia elfai ir yra tokie. Kaip ir Ovidijus, vienas mūsų elfas buvo atrastas, Ovidijus. Tai čia jisai toks pat iš tos pačios panašios planetos, ar ne? Taip. Viską gali daryti. Susitvarkyti su interferentais irgi gali. Dėl to nebereikalo jisai atsibūdo ir pradėjo ieškoti klausimų. Gerai, Zanru, ačiū už pokalbį šitą. 3, 2, 1, disconnecting, Alina. Mhm. Alina, girdi man kažkas prie mano interneto lenda mano. Numesk reptus šūdus tuos visus, kurie čia bando dar man trukdyti mano tą skaipą. Jau kažkas kišasi, graužia laidas. Mes kuom visus apsaugą uždedu aš savo ant mano interneto. Jau bandė čia kištis. Gerai, dabar Edgaras atsiema visą savo pasąmonę iš Zanrų ir visą kontraktą, kiek jam buvo paimta. 3-1. Gerai. Pastandžiai pažiūrėk, ar yra pastandžiai irgi. Irgi yra. 2%. Gerai. O, atsimk ir tuos 2%, tai. Ir tada vienu žodžiu susigražink išeik iš lūpų, tegu Edgaras išeina iš lūpų tų visų. Lups, 3-1 iš tandžio. Mhm. Dabar duok Edgarui per, sakyk Edgarai, pasiruošk, aš duosiu tau per kaklą, kad iššoktų varlės, kad išreikštum savo valį. Per kairę pusę, 3-1. Kas iškrito? 6 varlės. Gerai. Nu ir dabar išmetam tada ir demonus, o paskui eisim ieškoti laboratorijos, ką su jo daro, kokius eksperimentus. Gerai. Dabar taip, išmetam visus demonus ir atsikratom tų demonų iš visų reinkarnacijų, visų taimik juostų ir visų Edgaro egzistencijų. Bet kokios demoniškos rūšies entity dabar išlenda į priekį. 3-2-1 iš visų sluoksnių. Kiek išlendo demonų? 3. Aha. Yra kontraktai su jais? Taip. Gerai, sunaikina visus kontraktus ir išmetam tos demonus 3-1 į juodą skylę. Negrįžtama. Padarė? Gerai, dabar atsakam, Alina. Tuo palauk, Alina, aš. Nu. Topa, lapiškai, topa. Gerai, Alina, dabar taip. Vadinasi, dabar pažiūrim ir nusekam, kur jo pasąmonė dar guli, į kokioj laboratorijai yra įsprausta. 3-2-1. Spilkius. Gerai, einam pas tos spilkius, kur ta laboratorija randasi. Mėnulį ar po žeminį laboratoriją. Lėkštė. A, lėkštė. O kur ta lėkštė dabar stovi? Netoli, kuris gyvena ten tokio kišenį.
Okay, gerai. Gerai, dabar tada einam į tą lėkštę, identifikuojam jį, identifikuojam Edgarą, kuris guli, ką su juo daro, kokie tenai vykdomi eksperimentai iš jau. 3-1. Panašiai kaip stomatologo kėdė. Nu ir ką jie tenai, ką jie išsidirbinė? Aha. Dabar žiūrėk, ką jis įsako. Užeina galvos skausmai dešiniai priekiniai kaktos pusiai. Stuburo apatinės dalies ir dubens kairiai pusiai. Pablogėja rega, atmintis, sunkus kvėpavimas. Nu ir jis turi alerginį dermatitą. Nu žiūrim, tai ką jie čia daro su jau. Kas liečia gal, tai yra toks aparatas kaip amnesija, žinai, kutrina. Bet yra toks kaip ir stikliukas, kaip tipo, nu. Ant vienos akies. Taip kaip, kad trintų ir vaizdus, ir prisiminimus, ir nu, nesidarytų. Supratau, supratau. Jam amnezija, jis nieko neturi prisiminti. Gerai, toliau ką daro jie dar? Aha. Čia jie labiausiai su galva dirba, ar ne? Galvos srityje. Kur dar dirba? Nu, gerai dėtas tas, kaip pasakyti, nu, tas tipo, kaip lenciugas. O į klūpus ir į koją tokie kišti strypai. Aha. O kiek jisai sakė, kiek jis čia toj lėkščiai būna jau reinkarnacijų tenai sėdi? 4. Naiktų savo, ne? Tai vienu žodžiu pastebėk ten pas jį, vienu žodžiu pastovi trinama ir atmintis, ar ne? Visada. Visada, ne, kad neprisimintų. Pablos, pablos, nu. Vienu žodžiu dirba su galva, vienu žodžiu stuburas pakenktas ir kojas ir klubai, ar ne? Taip. Tai dabar galvo, o pažiūrėk, klonų iš jo nedaro? Ne. Kadangi, o dabar pažiūrėk, kas nusirbinėjo, ar energija kokia nors surinkinėja iš jo to, aš jas či. Pažiūrėk, kad nusirbė jo energija. Per galvą, per kurną. Ištraukta visai? Mhm. O tu kur ją įdėjo? Savo generatorius. Pablos, pablos, nu. Vienu žodžiu, iš jo iš viso išėmė. Laidas tik prijungtas, o iš jo išėmė. Laidėlis. Karočiai, jis neturi savo tos gyvybinės energijos. Energijos, ne? Jis tą aš iš. Visą aš išėmė už tai, jis išsunktas ir yra visas, ne be energijos. Eik tu savo. Geras, geras, dabar gerai. Nu tai ką, sakyk, Edgarai, pats laikas dabar išsikrapštysi iš čia. Tu išreiški savo valį, nusiemi visus šalmus, nusiemi tą lenciugą, ištraukė tas visus strypus iš kojos. Viską išėmė, kas yra ne tavo, ir tu susigražini tavo ašį. Gyvybingą ašį atgal pas save. 3, 2, 1. Taip. Kas įvyko, viską padarė? Mhm. A dabar pasižiūrėkime, Alina, identifikuojam, ar toj pačioj lėkštėje nėra, pavyzdžiui, Edgaro šeimos narių. Nėra. Kas? Visi trys. Visos trys moteris? Aš mano eduka, jis dukros. Eik tu savo. Bet tai kituose kambariuose. Nu tai taip, tai faktas, faktas. Atskirai kiekvienas atskiroj palatoj. Tai ką dabar su žmona daro? Nu, pasienimas. O su mergaitėm ką daro? Su vyresnėm, su jaunylė. Klonų su mergaitėm daro? Taip. Nu, tu padlos, padlos. Nu, iš abiejų daro klonus? Taip. Nu, tu padlos, padlos, nu. Dabar gerai tada, vienu žodžiu, mes ateinam. Dabar pirmą, sutvarkom Edgarą, jis išsitraukė iš visur išsiemą.
Jis atsilaisvino nuo tos kėdės, nusėmė tą šalmą, susigražino savo čiai, susigražino energiją, viską. Pasidarė viską, ne? Išsėmė visus tos aparatčikus. Dabar mes rodom Edgarui, parodom, kur jo yra šeima. Visos moteris guli. Ką jis sako? Už galvos išsėmė. Žmogelis. Tu matai, įsivaizduoja, jis kaip jis nuojauta vis tiek turi vidinę, va, ta, jo aukštos dimensijos elfo. Jisai elfas kaip Ovidijus, Alina iš tos pačios dimensijos? Taip. Panašios tos, ne? Nu, va. Tai jisai dabar vienu žodžiu, jis vis tiek vidui pas jį buvo kažkokia tai priežastis ne tik dėl jo, bet jis pergyvena dėl savo šeimos. Va, žiūrėk, kur šeima visa suguldyta. Kada mergaitės paėmė, va, tas va, jau pradėjo klonuoti, kada, kokiu metu čia viskas atsitiko, prasidėjo? Iš kart po gimimo? Mm. Su abiem iš karto klonus pradėjo daryti? Taip. O moterė žmono gimdyvė, per kada gimdymą. Čia pristatė? Per gimdymą, ne. Nu gerai, tai pradedam nuo žmonos. Pradedam nuo žmonos, dabar ir sakyk tai žmonai, labas, mes čia atėjom, kadangi Edgaras jūsų vyras mus pakvietė. Susipažink su ja. Ir dabar sakyk. Gerai, dabar vat sakyk. Aha, sakyk. O jūs matot dabar, kur jūs čia esate? Matot, ką su jumis daro? Parodyk į veidrodį, gal nei paguldyta, pririšta, ar dar kas nors, gal negali matyti. Paguldyta, jos akis juoda, bet negali, nu, tos nekūnas, kaip kad būtų toks sunkus, ne? Būtent, tai aš o tą pat ir norėjau pasakyti. Tik akis juoda, tik jis suparaližuoti. Tai va, tai dabar vienu žodžiu, jinai guli tenai, ar ne? Tai vadinasi, jinai nemato, kas su jos pilvu dedasi gimda. Vadinasi, jei reikia parodyti veidrodį, tu veidrodį pastatyk į priekį, aukštai, va taip, ir nušviesk visą, jos visą kūną parodyk, kokio jinai pozicijoje guli ir kur jinai yra inkubatoris, ar jinai ką jis su ją daro? Stavimoje pozicijoje. Aha. Kaip pat iki pusės, aha, nuo apatinė dalis, ar ne, kažkokio, kaip karkoba būtų. Aha. Ir nuo tos kolbos eina ten inkubatorį, tak per kitus, žinai, tokius tubus. Aha. Tai dabar jai parodik visą veidrodį, va šitą, va jai parodik, dabar jai tegu žiūri. Jai išrodik visą jos kūną, parodik, atėrinį, kurioje vietoje jisai randas ir kas su ją darma yra. Nu, sakyk, ką jūs norit čia dar toliau gulėti? Be žado. Ką jinai sako? Be žado. O tu sakai, kodėl jis sutiko čia atsigulti? Nu, gerai, gimdymo metu galėjo, kad jinai buvo be sąmonės arba neteko pasąmonės arba iškryto arba tas, nuo skausmų žinai, kad biškai prarandi protelį. Tai jie ir pagavo tuo metu, ar ne? Taip. Tai dabar sakyk, dabar jūs norit, sakyk, išeiti, nes jūsų vyras paklausė pagalbos ir mes atėjom dėl to, kad jūsų vyras kreipėsi į mus. Ar jūs norit išeiti? Jis turi duoti mums sutikimą, taip arba ne. Gerai, tai va, jei varlės iššoktų ir sakyk, jūs dabar galite išreikšti savo valią ir liepti, nuimti visus aparatus nuo jūsų gimdos, nuo jūsų kūno, ištraukti ir viską susirenkat savo dalis. 3, 2, 1. Jis išsilaisvina, jis atsistoja šalia mūsų. Taip. Pažiūrėk, ar jos pasąmonė nėra pagrobta tenai, laboratorijoje. Tada jinai atsiema savo pasąmonę irgi išsireikalauja 3, 2, 1. Gerai, tai dabar žiūrėk, Alina, dabar aš noriu, kad sužinotum informaciją. Dėl šitos priežasties jų seksualinis gyvenimas nutrūko, jų visa šeima nutrūko, jie išsiskyrė prieš 4 metus, šiai dėl tos priežasties viskas dar susiję. Taip. Gerai, Anina, tada dabar einam su moterim, su žmona, su pačiu Edgaru, einam pas mergaitės ir einam pas kiekvieną ir dabar rodom mamai ir rodom, einam pas vyriausią ir pas jauniausią. Einam pas mergaitės, nu ir parodik dabar mamai, kas dedasi.
Kaip jos, plėšo visus kokio aparatus. motina? Šaunuolė. Šaunuolė. Gerai. Aha. Dabar sakyk, neskubėkit, reikia atsimti pasąmonės mergaičių iš visų klonų. Kiek yra padarytų klonų, Alina? Iš didžiosios 23. Iš kitos 15. Gerai, einam prie vienos ir paskui prie kitos. Kur tie 23 yra, jos susigražina pasąmonėjimui, viską nusiplėšia, viską atsiema. Kur jos buvo irgi prirakintos prie lovų, tiesiog. Taip, bet tokios plazminės skysčio vertikaliai. Dar ir plazminės skysčio įdėtos? Padlos, padlos. Gerai, jos išeina iš tos skysčio, ką mama daro? Mergaitė duok per kaklą kairę pusę, kad jinai savo valią išreikštų. Pažiūrėk, ar klonam, kiek ten buvo tos pasąmonės, jinai atsiema savo pasąmonį, mergaitė, dukra. Viskas susitvarkė, išėjo. Dabar einam prie kitos mergaitės, į kitą kambarį. Mama tegu ką matoje. Sutvarko dabar ir tą išlaisina mergaitę, dukra, atima, atsiema pasąmonį, dedam per kaklą kairį pusę, kad iššauktų varlės, kad atsibūstų, susigražina pasąmonį mergaitės ir išmetam visus klonus į juodą skylę. Padarė. Gerai, dabar visa šeima vienoje vietoj? Taip. Dabar vienu metu, vienu žodžiu, mes surenkam visas tas nesąmonės, visą tą lėkštę ir išmetam bendrom jėgom visi kartu į juodą skylę ir nukerpam bet kokius GPS'us nuo tos lėkštės. 3, 2, 1. Taip. Gerai. Dabar grįžtam visi į namus. Nu, ir žiūrėk, kas dabar dedasi. Su visa šeima, žmona ir dukrom. Ką jūs turi pasakyti dabar? Ką sako žmona? Netekusio žado. Dar vis nesupranta, kas iš tikrųjų vyko. Nu, kas vyko? Iš jūsų daro eksperimentus, laboratorijų, pilkių lėkštėj. Jis divonus daro iš jūsų. Klonus jau iš mergaičių pradėjo daryti. Iš tavęs gimdyvę padarė. Jūsų gyvenimą sugadino. Tokia graži šeima. Nu. O pažiūrėkit, ką darė su jūsų tėvu. Tai yra su Edgaru, su tavo vyru. Pažiūrėk, ką jam darė. Pažiūrėk, koks jau buvo scenarijus visas padarytas. Tai va, dabar reikia viską išvalyti, sugražinti. Gerai. Zandru, Alina, pakviečiam Zandru, pažiūrim, ar pas Zandru yra žmonos pasąmonė ir abiejų mergaičių dukrų pasąmonės. Tai aišku. Tai aišku. Dabar taip, žmona išsireikalauja savo pasąmonės. Iš kokios planetos yra žmona? Sirius. Kokį? Sirius, ok. O, tai užtat jinai taip ir plėšia, čia kaip kareivis. Jinai liepia atiduoti Zandru visą savo pasąmonę ir nutraukti kontraktą. 3, 2, 1. Susigražino taip savo pasąmonę. Dabar taip, ateina Erika, Erika 20 metų vyriausiai, ateina Erika. Erika, iš kur yra? Vyriausiai dukra, iš kokios planetos. Gerai, 3, 2, 1, plėšia ir atsiema savo pasąmonę ir kontraktą su plėšu. Taip. O Olivija 18 metų, tai Olivija irgi ateina ir Olivija paprašo savo, susigražinti savo pasąmonę. Iš kur yra Olivija? Drugelis. Drugelis? Tai va, drugelis, tai ištėtės kaip tėvukas, o ne vadinasi, ištėtės planetos tos pačios, tai fėjų ir elfų. Nu va, 3, 2, 1 susigražina šitą. Dabar jos togul toliau sėdi, mes toliau dirbam su Edgaru. Jos kartoja tą patį, ką mes darom Edgarui. Visi identifikuoja savo laikrodžius,
per kurios laikrodžius yra susijęs su GPS, mūsų visą matriksą. Dirbtinė feikinė matrica. 3, 2, 1. Nusimeta visi GPS'us. Laikrodžius tiesiai į portalą juoda skylė. Ok. Dabar Edgaras žaibiškų greičių šviesos greičių nueina į tą biblioteką, ten, kur yra atsiema visą savo DNR kodą ir integruojasi savo DNR. Ir jos lygiai tą patį atlieka, mėgdžiodamas, ką daro Edgaras. Ir integruojasi kiekvieną savo DNR. Dvi Sirio, viena drugelis ir Edgaras integruoja savo DNR. Taip. Aha, dabar taip, Edgaras susijungia kanalą su savo planeta. Jungia kanalą. Gerai, taip. Dabar pradėsim nuo Edgaro. Vienu žodžiu, identifikuojam jo konkurežinę liauką dieną. Kaip atrodo jo konkurežinė liauka? Kaip kad būtų sudžiovusi slyva, žinai. Mhm. Tai jai ten purškia kažką, ne, jie naikina ją, ne, atminti. Kažkokiu tai preparatų purškia, ar ką jie daro? Taip. Gerai. Tai va, visus, kas yra toksinai, viskas, kas veikia degradaciją, daro vienu žodžiu. Ar alkoholis, ar medicina, ar rūkimas, ar dar kažkas, kas veikia negatyviai, skiepai, jisai viską atsigaivina savo konkurežinę liauką su savo energetiniam, eteriniam rankom. 3, 2, 1, išsivalo. Visas hologramas, visus kišius, kas ne jam priklauso, iš laboratorijos pilkių, viską išmeta. Dabar einam prie trečios akės, žiūrim, kaip yra trečia akis, kaip veikia. Ar jinai uždaryta, užmigdyta, ar kas padaryta su jai? Užklijuota. Gerai, jis atsikliuoja trečią akį. Ir dabar einam link širdies. Kas yra širdy, kas sėdi, ko nesėdi, ko yra, ko nėra. Veikia, nai neveikia. Atidaryta čakra, neatidaryta širdies. Buvo demonas, bet dabar nebėra. Ok. Užsikuria dabar širdies čakras, susitvarko širdį. Su savo energetiniam rankom susitvarko visas emocijas, pergyvenimus, traumas. Viską išsikrapšto iš širdies. Prisiminimą šitą baisų apie tuos tėvus, kurie buvo pasikūrę. 3, 2, 1, jisai išmeto į portalą, jam nebereikia tokių prisiminimų. Taip. Ok. Gerai. Nu ir dabar užkuriam tą visą cirkuitą nuo konkurežinės liaukos. Trečioji akis ir širdis. Jisai pradeda pildytis meilės energijos. Pildus meilės energijos. Visos. Aha. Ir svarbiausia, kad jis dabar savo tą ašį pajungtų. Ašį, gyvybinę energiją. Nes iš jo iščiulpė labai daug energijos. Jis naudoja kaip generatorių. Jis dabar užsitieskė savo šitą ašį. Generuoja. Va. Taigi pasakė Zanru, jis gali daryti viską. Nu, tai jeigu viską gali daryti, vadina, žmogus turi daug energijos tam, ką daryti. O jį nusirbė dabar. Ir jis nieko nebegali padaryti. Va tau. Ir atsakymas. Dar pasižiūrim, Alina, jisai gyveno senelių būte ir tam būte močiutė, vonios kambarį baigė savižudybę. Nu, geras, pasižiūrė, kaip kartojasi klasterį. Pažiūrėk, ar nėra prilipus modžiučią sielą, ar dar kažkur namuose jau nevaikšto. Namuose vaikšto, bet nesupratau pirmai, žinai, kaip dabar suprantu, ką norėjo patavę parodyti. Širdį, ne, kai tu man sakė apie širdį, aš mačiau tokį, kaip kad susaini formelė kažkokia, ne? Iš širdies, aha. Taip kad išina, kaip kad iš širdį taip įdėtų, kaip kad širdis būtų tešla, ne? Ir tiesiog, okay. Taip, kaip susaini kokį keptą, ne? Taip išima tą formelę. Okay.
Ta formelė gal kaip, kad klausai ženklas iš tos močiutės, ne? Man atrodo, pas jį labai ryšys buvo su močiutė. Ir tas kažkaip signalą, močiutė taip signalą duoda per širdį. Kad būdintis, o ne? Taip. Tai dabar močiutė yra neišėjęs į portalą, ar ne? Jinai vaisto tam kambarį, ar ne? Taip. O tai dėl ko jinai padarė savižudybę, Lino? Tai kaip čia dabar močiutė padarė savižudybę? Vonios kambarį baigė savižudybę. Demonai privertė. Dabar žiūrėk, kur tie demonai pasiskirstė. Portalai. Portalas yra namus irgi. Aha, kurioje kaip, vietoje? Kaip kurmio tokia, žinai, išgriaužti. Urvas. Tokie urvai. Gerai, uždarom iš karto šitą portalą, sumetam visus demonus atgal ir trys užkliuojam. Trys portalai yra vienas prie įėjimo, prie kam, tik kai atidari duris, kulį durinį. Kitas eina būtent taip po ponę. Ir virtuvė liktai skilė dar. Uždarom visus šitos portalus, identifikuojam, išvalom visus namus ir dabar pakalbina močiutė. Dabar taip, susijung su močiutė šiek tiek, Karina. 3, 2, 1. Močiutė, Edgaro močiutė. Labas. Sveika, ponė. O ponė, dėl ko neišėjote dėl į portalą? Kodėl jūs pasilikot savo bute? Savo namuose. Tam, kad duočiau sprigtą nukų. O kas dabar yra, dėl ko reikia duoti sprigtą nukų, dėl kokios priežasties? Kad nustotų save niokoti ir užgniaužti savo širdį. Išmokti save mylėti. Jis labai yra geras, bet jis yra labai aukšta būtybė, suprantat? Jis suniokoja per daug generacijų, reinkarnacijų. Jis ir save žaloja. Aš visada jam taip sakiau, kad tavo gyvenimas vertas daug. Jis ir labai daug dirbo, daug stengiasi dėl šeimos ir vis tiek šeima išyra. Matai, močiutė, kaip šeima išyra. Bet dabar mes atėjom vis tiek, manau, kad tavo spriktas padėjo jam, nes jisai pasikvietė mus ir dabar mes sutvarkysim visą situaciją, sudėliosim į tam tikrus stalčiukus. O močiutė, dėl ko jūs padarėt šitą, pasitraukėt iš gyvenimo? Tokiu būdu. Man teko priimti sprendimą, kad aš tokiu būdu jam būtų labiau surezonavę. Per jūsų pasitraukimą Edgaras būtų greičiau susirezonavęs, kad jam reikia atsibūsti? Taip. Jūs netgi pasiaukojot save, ar ne? Kad pabūdintą nuką. Taip. Bet aš turėjau pati savo vidinių traumų. Jūs turėjot savo vidinių traumų. Dabar mes jums taip pat padėsim, močiutė, mes jūs palydėsime gražų portalą. Ką jūs norėtumėt, kad tam portale būtų atidaryta? Į kokį portalą norėtumėt išeiti pailsėti dabar? Nes jau anuką mes sutvarkysim, jų prižiūrėsim, Edgarą. Mes padėsim jam. Kur jūs norėtumėt išėti? Po šeimos ratą. Gerai, tada atidarysim portalą su šeimos ratu. O jūs dabar pažiūrėkite į Edgarą. Edgaras švyti, jis jau susigražino pasąmonę, išmetėm demonus, įsivalė traumas, prisipildė savo energijos, DNR savo kosminę susigražino. Jūs matot, kad jis jau pradėjo švytėti. Ir ištraukė mergaitės. Va, kaip
Gerai. Gerai, močiutė, mes jums irgi padėsim ir tada palydėsim. 3, 2, 1, disconnecting, Alina, močiutės. Gerai, Alina. Močiutė, duok daug, daug, daug hipnozės burbuliukų. Gerai. Močiutė, pasakyk, kaip pasakyti, močiutė dabar pasakom, padeda močiutė, nes močiutė ant tiek pasiukoja, įsivaizduoja, bet jinai suprato, o močiutė nebus kokia druidė. Iš kur močiutė, Lina? Na, žolės. Džiavintas žolės. Džiavintas žolės, rūdų. Aš sakau, ar nebus tik tai druidė. Dabar žiūrėk, tai vat iš močiutės vienas žodžiu, jei duok, sakyk, dabar aš jums duosiu tokį smūgį energetinį, kad per kaklą kairę pusę iššoktų visos varlios. Jinai išreiškia ir iš savo kūno eterinio lauko ištumą, bet demonus, kurie privedė prie šito akto savižudybės. Gerai, 3, 2, 1. Išmetam, visus kontraktus panaikina. Jinai išsitrina iš savo energetinio lauko, iš savo gyvenimo, iš savo reinkarnacijų. Jinai pasinaikina bet kokius įrašus, traumas, baisės va šitokius dalykus, 3, 2, 1. Jinai susigražino savo pasąmonę iš visų interferentų, kurie buvo pagrobę jos pasąmonę, jeigu turi tandžis ar tas, kaip kitas vadinasi, auksinis drakonas, dzanrų, išsiema jinai savo pasąmonę, susigražino, išplėšė iš visų. Dabar daug. Padarė, bet kas? Žinai, kausai vienas dalykas čia išlenda, kad beveik per visus gyvenimus jinai va taip daro, kad pakeltų, pabudintų kažkokį šeimos narį. Ir nusižudo, ne? Taip. Visi kartuotinai. Žinok, šitą programą reikia ištrinti, Alina, reikia būdinti kitokį atvejį. Žinau, jinai per smūgį. Smūgis, netektis, tada žmonės atsibunda ir pradeda galvoti gerai. Dabar vienu žodžiu, sakyk, močiutė, pats laikas panaikinti šitą programą, nes šitą programą irgi yra kančias. Neturi būti, nu, čia toks ekstremalus dalykas. Jei pasakyk, išsinaikyti šitą programą. Į klasterį jos irgi išmetam į klasterį šaunolį, išmetam į klasterį irgi visas va šitas va hipnozės burbuliukus, visiems klasteriam duodam jų. Naikinti visas destruktyvės programas iš klasterio, alkoholį ir taip toliau, demoninus visus, visas negatyvės destrukcijos. Taip. Gerai. Kas vyksta? Nu, idėja, burbuliukus į klasterį pasidarė. Gerai. O jinai pati dabar kaip jos pasąmonė, pažiūrėk, prašviesėja, jos pasąmonė? Taip. Atsigavo, ok. Tai dabar, sakyk, pats laikas tada sugrįžti pas jūsų giminaičius, gerai? Mhm. Taip. Nu va, atidarom tada portalą, dabar jin gali atsisveikinti su Edgaru. Ką jis sako Edgarui ir ką Edgaras sako močiutė. Liečiai už širdį rodo, va čia sako, čia svarbiausias dalykas. Ir dar kartą čia. Širdis. Nu taip su, na, su rankom, taip liečia ir stuksena. Sako, su širdim turi viską daryti. Girdi? Alio. Aš girdžiu, Alina, aš girdžiu. Tu sakyk, ką aš girdžiu, aš tik atjungiu šiek tiek mikrofoną. Aš girdžiu, man vėl kažkas gadina mes nuo konekcijos, kas trukdo. 3, 2, 1, kažkoks trukdis yra prie konekcijos. Man nukerta konekcija, dabar sako konekcijonės kadentis. Bet aš tave gerai močiutė pasakė, stukseno jam iš širdį, ar ne? Taip, sako, čia gerai, svarbiausias o jis... dalykas. Uh-huh. O jo tenai labiausiai tai tas dalykas pažeistas. Supratau. Tuoj palauk, tuoj, vieną minutę.
Gerai, Alina, tai dabar taip. O ką atsakė, Edgaras močiutė? Merkė. Jis verkė. Merkė, kodėl ašarom. Nu, Niko, pats laikas Jis ateit. sako, aš visada jutau, kad tu esi dar čia. Nes jinai, nu, matau, kad jinai visai būna virtuvėje, geria kavą ir kažką. Tiesiog sėdi močiutė prie stalo irgi prie jo paliečia ranką. Arba paliečia kaktą. Jis jaučia va tą tokį prisilietimą, taip keistai, taip šiurkas nueina. Bet pagalvoja, sako, ai, ne, gal čia, žinai, man jau vaidenas. Vaidenas. Nieko, bet dabar močiutė išeina rami, ar ne? Mes palydėm ją į portalą, atidarom labai gražų portalą, kur randasi visa giminė, kur yra jos artimieji. Gerai, atidarom tą portalą. Atsisveikina Edgaras, dabar pats laikas atsisveikinti. Močiutė turi išeiti, išimti visą savo energiją. Jis dabar viską susigražino, savo pasąmonę susigražino, hipnozės burbuliukų turi ir pasidalins. Į portalą nuėjai su visais artimaisiais. Gerai, mes atsisveikinam su ja. Ir palydim, Gerai, viskas. Ir uždarom portalą. 3, 2, 1. Išėjo. Puiku, puiku, puiku. Uždarim visus irgi tuos jo namuose. Portalus. Tuos kaip portalus liuks. Gerai, toliau. Tada grįžtam prie. Išvalau. Gerai, aha. Juodas. Toks kaip pelėsis, toks juodas. Gerai. Dabar imam tą dimensionalinę harmoniką Edgaro ir žiūrim, kokiose dimensijose jis randasi. 3, 4, 5. Oho, kodėl jis pastrygęs trečioj? Rodo dėl alkoholio liktais. Dėl alkoholio? O tai kas toj trečioj yra tenai? Kur yra užregistruota šita? Juk, kad tenai kažkaip stabdo, bet arba tenai susikoncentravęs tas, žinai, programas. Priklausomybė alkoholio. Va. Nu, tai einam tada į tą trečią dimensiją, 3-2-1. Atrandam priežastį informatinį. Išnarpliam šitą ir panaikinam šitą independenciją vien žodžio alkoholį. Ir rūkinam. Toks kaip failas. Jis dabar išsivalo, jis tai trečiai dimensijai duoda irgi visą pasąmonę. Nes jisai užsiprogramuoti moka, bet vat vis tiek tas failas veikia, kad, nu, tarsi, sukamas gus vienu žodžiu. Ir vis tiek kažkas atsitinka, kad tada vėl griebis. Gerai, jisai sutvarko. Lūžiai tokie stipus atsitinka, ja, tada jis ten pat laiko ir tiesiog griebėsi vėl. Gerai, jis susitvarko šitos failus, tą trečią dimensiją, duoda trečią dimensiją visą informaciją hipnozui ir vien žodžiu 3-2-1, purtom tą iš trečios dimensijos, atsiskiria jisai nuo tos trečios dimensijos ir ta trečia dimensija irgi pereina. Taip. Šaunuolis, šaunuolis, okei. Okay. Dabar grįžtam prie dimensionalinės harmonikos, perinam visą nervų sistemą. Biokompiuterėje ir sielos kompiuterėje. 3-2-1. Viską metam, kas veikia daug programų. Daug liekanų. O programas iš kur eina, Alina? Kas čia programuoja? Kas buvo programatoriai patys? Sistema. Ir, nu, eina repta irgi. Aha. Pilkiai iš tų laboratorijų dažnai. Nu, tos liekanos programų likusios. Dažnai, kaip amnezijas jie daro, jie neiština iki galo, tai va ten tokia maišalinė galas. Liekas, šudakai. Kaip palieka ten visokie dar, nu, kaip pasakyti, šlamšta sisteminis šlamštas. Gerai, jis viską išsitrina, išsiklinina. Dabar taip, Alina. Dabar pažiūrim jo aukščiausiai aš, Vaišavaje. Nieko nėra prilipusi kažkas, kas zombina, kas įgriaužia, kas į psichologiškai psichiką varo. Nieko ten nėra. Kas į dubasmą? Atrodo, kad nieko atsitinė, bet aš jaučiu, kad kažkas yra. Nu va. Čia bando susi holograminti, žinai, tokį skydą deda holograminį.
Aha, kas deda, Bet aš kas matau deda. plyšį. Gerai, kas deda? Kas čia dabar darbuojasi? Demoniukas Aferistas. atsidarė. O, afiorka koksai. Kvies dabar tą demoniuką ant kilimėlio. Kaip jis atrodo? Kas čia per demoniuks? Toksai rėžas plaukuotas didelis. A, didelis, ar ne? Mhm. Gerai, ką jis veikia? Jis veikia psichiką jo, ar ne? Užšavoje? Taip. A, ir ką jisai? Kas jisai? Jisai buvo irgi su alkoholiu susijęs? Taip, priklausomybė. A, priklausomybės. Kada jisai simontavo į Vyšavaja šitas ryžas demoniuks? Reinkarnacija, kai jo tėvai pasikūrė. O, Jis pats vien žodžiu. pirmas. Puokštė gėliuotė. Aha. Gerai, tai dabar jis ir, nu, dabar jis paskutinis varo į portalą. 3-2-1 prie Sarchebros prisijungti. Į juodą skylę iš visų timing juostų. Taip. Ką Edgaras sako, turi ką nors pakomentuoti? Kiek chebras laupam? Žodžiu. Gerai, bet jis supranta, jis dabar... Galiu ką nors pakomentuoti, čia tiesiog... Absurdas, ane. Bet jis dabar... Nebepasakysi nieko. Jis dabar mato, niekas dedasi su juo, matai, sakė, ko tai mėgo ilgai, Edgarai. Reikėjo valytis, valytis, purtytis, ko prisileidai tiek tų galimų. Jis jaučia, bet jis sakė pasakyti, per daug buvo užgruotas, kad galėtų tai smarkiai atsilošti. Bet jis tiek, jisai bando laikytis, nu sako, aš užsiprogramuoju metam, dviem, atlaikau ir vėl, tada vėl bangau žemėti. Vėl jį bando, vėl jį kalą. Taigi aišku, taigi čia jų toks tikslas yra tų interferentų. Žlugdyti, kalti, atimti energiją, skausmą. Gerai, šaunuolis, einam jisai toliau. Jisai kaip ir Ovidijus, jisai labai moka gerai programuoti. Tai jisai abrakadabra padaro. Jisgi elfas, jis moka užprogramuoti. Man panorėjus. Čia jo yra, čia yra jo. Aš tai, aš sakau, tokie va žmonės iš tokių dimensijų, nu aš jiem baltai pavydžiu. Jisai užsiprogramavo, jis padarė, bet kadangi yra va dar šituo interferentu nuo kitų reinkarnacijų, jie vis tiek jį vėl bando atakuoti, tada ir laukia toms minutės, kada jisai paluš, sudeda tam tikras situacijas gyvenimo, nes su tam tikrai žmonėm ir tam tikrom aplinkybėm, ir vėl kalą. Ir tada vėl jis nebet laiko to programavimo. Taip, bet jisai sugeba. Grinai matau, kaip jie tiesiog, žinai, būrelis atsisėdė, žinai, kiekvienas kažką pakiša jam į kelią, ne? Taip rankytės trina, žinai, ir laukia būtent tam momento, kol vėl paluša, ne? Bet taip kantrybė bandom, nu kaip ir visada, ir mūsų kantrybė bandom, bet su mūtina niekas nesigauna, bet vis tiek jie bandom. O vat su tokiais dar pasakyti, kaip pasakyti, mes jau daug metų valomės čia, žinai, mūsų visą gyvenimą mes valomės. O čia, žinai, tokie žmogeliai vis tiek bando valytis, ieškoti atsakymą, bet vis tiek, o jos čia bando jų kantrybę ir nu, palaužia. Būtent. Tai pamėto, žinai, jam po keliu, va, taip, va, tokiu, žinai. Na, brakadabra ir nu va, palaužė močiutė išėjo, palaužė su žmona skyrėsi, palaužė, nu tai šeima visą praranda dėl tipo savo tų priklausomybė. Nu supranti, Lina, tai čia ir yra visi palaužimai. Palaužė visą žmogus gyvenimą, dirba jis auksinės rankas, viską turi, jis viską gali padaryti, jis gali viską vykdyti, pinigų viskas, negali užsidirbti. Kur viskas dingsta? Per kokį duršliką eina. Nu, tai supranti, kaip, nu, tai kaip žmogus gali atsilaikyti ir galvoja, nu tai aš nevykėlis, kas aš čia toks, kas čia. O jisai vykėlis ir dar koks, o jisai aukštos dimensijos, 28 dimensija prie druidų, nu. Tai jau ten ultimatumas beveik, supranti, tų žmoniškų kosminių sielų. Padlas, aš žinok, negaliu šaut. Kalbant apie duršliką, ne, jis grinai, vienu, aš matau jo aurą irgi kaip skilėta. Ir rankos jos taip, jo taip skilėtos, kad niekas neužsilaiko, žinai. Gerai, kas šitą programą įdėjo jam šitą skilėtą? Kur yra užregistruota šitą programą dabar? Atrandam šaknį. 3-2-1. Failai. Pas ką? Sisteminiai? Pas architektą? Sisteminiai failai. Pas jį armoniukų. A, gerai, tai dabar armonika ištesiam, dimensionalinė armonika. Ir gal net kas liečia rankas, tiesiog ekstrasensai. Ekstrasensai?
O ką jis? Na, pas ekstrasensas jisai buvęs, ne, bet ekstrasensai padarė, bet vis tiek. Nu, kaip pasakyti, padarė ekstrasensas, bet vis tiek, kaip pasakyti, demba, mainai būna, ne, energetiniai. Ta prasme, aš duodu kažką, bet tu man irgi turi duoti net ir energetiniam lygmenį. Nu, tai jie iš energetinio lygmenį iš jo taip išsirbė dar daugiau, negu kad jie davė, šudą jie davė. Taip. Va, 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 va. Dabar pats laikas susitvarkyk. Edgarai, susitvarkom. 3, 2, 1 per dimensionalinę ir Moniką iš visų timing juostų. Finansus tvarkom. Taip. Ir tos keuros rankas. Ištrinam. Pažiūrim, ar yra bet koks magiškas reikalas per bet kokią reinkarnaciją. Juodas destrukstinis. Ritualas yra? Taip. Kas jam padarė? Iš kitos reinkarnacijos, bet jį vis seka iki dabar. Gerai, tai einam į tą įvykį, su koks čia buvo ritualas, su kuo buvo susijęs. Nes pažiūrim įdomią informaciją. 3, 2, 1. Atsidurim to reinkarnacijai. Kas jam padarė juodą ritualą ir dėl kokios priežasties buvo padarytas? Gal net pats, kažkaip matau, taip pats būtų koks raganis buvęs. Bet nematau, kad balta magija, juoda magija. Ah, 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 Edgaras burtininkas. Bet jis, aš tau sakau, jis abrakadabra, jis turi šitą galę, supranti, Lina? Jis dabar gali išprogramuoti mintim, bet va senais laikais jis buvo burtininku. Ir juodu burtininku jis dirba? Taip. Gerai, tai dabar žiūrim, stebim, Alina. Susijungiam su tą pasaulyje. Taip, kad paralelinam, mane čia laiko juos, tai kažkur dar irgi matau tiesiog. Jis burtininkas yra? Taip. Gerai, tada žiūrim, sakyk, žiūrėk. Kenkia jam šitam gyvenim. Sakyk, žiūrėkit gerai, pažiūrėk, sakyk, ką tu darai savam tam, kur tu esi šitoj juostoj. Pažiūrėk, kas dėlsi, parodyk jam visą šitą filmuką, tam burtininkui. Sakyk, kodėl tu užsiemi juodą magiją. Pažiūrėk, iš kur yra tavo pasąmonė. Mes sugražinam tavo pasąmonę. Tu esi iš elfų dimensijos 28, kodėl užsiemi su juodą magiją. Aš noriu sužinoti priežastį, dėl ko jis užsiema. Susijunk su jo pasąmonė šitoj timing juostui. 3, 2, 1. Edgarai. Labas, Edgarai. Labas. Tai ką veiki tenai? Ir kodėl užsiemi juodais burtais? Todėl, kad yra paklausa. Klausyk, Edgarai. Kad yra paklausa, tai yra blogai. Nes kadangi mums reikia eiti į šviesą. Aš žinau, kad yra paklausa, nes čia yra išgyvenimas. Bet tu prisimink, kas esi iš prigimties. Tu esi elfas iš aukštos dimensijos. Ir kadangi esi keliose vietose, keliose timing juostose, egzistencijose, šitas Edgaras 2020 metuose, okay, kreipėsi į mus, nes jo gyvenimas griūna. Ar tu nori, kad tavo gyvenimas griūtų kitoj juostai? Ne. Pažiūrėk, kas dedosi. Na, tai kas vyksta. Tu gali su balta magija dirbti. Ir žmonėm padėti, gėri nešti žmonėm. Supranti? Tu gali burtus, čia burtai nėra nei juodi, nei balti. Tu burtų atveju gali padaryti gerus darbus žmonėm. Kad jie būtų laimingi, o ne nelaimingi. Yra destrukcinė energija, kuri tau grįžta atgal. Juk reikia mumėti į evoliuciją, mums reikia būdintis, tu supranti? O ko žmonės labiausiai klausia, kokiu burtu jie labiausiai nori, pasakyk man. Jie nori pakenkti. Nu va, jie nori pakenkti vienas kitam. Tai tu dabar turi pradėti dirbti kaip burtininkas, bet tu turi būti dirbti kaip psichologas. Tu žmogui paaiškini, kas dedasi po to, kai jis padaro destruktyvų burtą kitam. O tu jums geriau pasakyk, kad jisai susitvarkytų savo gyvenimą su burtais ir jam sektųsi ir nebereikės kitų destruktinti. Čia iš viso reikia pervesti aukštinkom viską. Ar tu mano žinutę supratai dabar, ką aš tau noriu perduoti? Supratau. Nes tu esi labai kieta asmenybė. Siela. Tu esi iš tikrųjų burtininkas, aš žinau, kad tu tai gali padaryti. Bet tu gali persiperformuoti. Aš tau duosiu daug hipnozės burbuliukų. Ir pažiūrėk, kas dedasi šitoj timing juostai 2020 metais. Pažiūrėk, į ką pasaulis rytasi nusiryto ir kur mes atsiradom. Dėl destruktyvios juodos energijos. O mes esam šviesos kariai. Mes norim sugrįžti atgal į savo planetas, iš kur atėjom, apgaulės būdu.
Tu nori irgi sugrįžti į savo alfų planetą? Ar nori likti čia kepti tuos destruktyvinius burtus? Ne. Nu, va, Edgarai. Ar šiek tiek supratai, aš labai linkiu tau sėkmės. Aš linkiu, kad tu savo profesiją apversi aukštinkojom. Nesvarbu, kad yra paklausa. Kai pradės žmonių gyvenimai gerėti, jie ir pamatysi, gausi paklausą ir tu. Kai žmonių gyvenimus pradėsi gerinti, o ne destruktinti. Gėris visada grįžta atgal gėriu. Tai va, tik to tau ir palinkėčiau. 3, 2, 1, disconnecting. Ir duokim labai daug hipnozės burbuliukų. Mhm. Pažiūrėk, ar jisai suprato, apie ką buvo mūsų tas message paliktas. Aš manau, kad suprato jis inteligentišką būtybę. Suprato. Nu, va, šaunuolis. Tegu studijuoja dabar mūsų hipnozės burbuliukus. Ir dabar padarom, kad Edgaras atsiklijuoja nuo šito burtininko, šitoj dimensijoj, šitoj timing juostoj, jisai atsiklijuoja nuo jo ir neįtakoja jo dabartinio gyvenimo. 3, 2, 1. Ir dabar panaikinam visą informaciją, va šitą juodų burtų, šitų visų dalykų, kurį persekiojo iki dabar jį. 3, 2, 1. Ištrinam iš jo energetinio lauko. Nu, šaunuolis, nu va, nu. Na, tai kaip gerai. Jėga, Alina. Liuks. Pažiūrėk, kokia dabar būsena Edgaro. Ar jisai baigia prisipildyti savo tą gyvybės energiją? Taip. Jisai jaučiasi stipresnis, žvalesnis. Taip, matau, riešuose kažkokie dar mygtukai yra. Riešuose yra mygtukai? Kaip aš žinai, tos būna apvalėse, kas batareikas plokščiose. Gerai, žiūrim, kas čia per mygtukai. 3, 2, 1, pažiūrėk, gal kokie repti ar dar kas nors. Taip. Reptai, ne? Taip. Ir ką daro su tais mygtukais, kaip veikia? Priklausomybės. Dabar jisai išsiema tuos mygtukus su visais reptais išmetalom. 3, 2, 1. Taip. Mhm. Panaikinam dar krikštytą katalolikizmą. Katalikizmą. Krikštą geriau pasakyk. Krikštą, nežinau. Katakolikizmą. Aš jau nebežinau. Kataklizmą, ne? Kataklizmą. Kataklizmą naikinam šitą krikštinę. Bažnytinę kataklizmą naikinam, nes jisai paprašė, nes buvo pakrikštytas. Dabar nuėmam krikštą ir pažiūrim, kiek krikštas pakenkė jo sielai. Einam į krikštą, kai jis buvo krikštintas, berniukas, kai gimė, ir kiek jį sumaitojo pakeikė bažnyčią. Pažiūrėk, 3, 2, 1. Kas jam įvyko krikšto metu? Ką jam užgniaužė? Trečią akį. O trečią akį užklijavo, ne? Kak tuos? Jis dabar atsikliuoja, išmeta. Jeigu yra dar kažkokie bažnytiniai saitai ir mergaitėm ir žmonai, jos irgi viską išsivalo bažnytinės viso šitas nesąmonės. 3, 2, 1. Naikinasi? Taip. Šaunuoli, šaunuoli. Ir nuo skiepų, visą žalą nuo skiepų ir skiepų vergovės tą. Ir visus metalus irgi 3, 1 išsiema. Mergaitės irgi. Taip. Įsivaizduoju, kaip jis gražiai parašė. Nu, prašau nuimti nuo manęs blokų, nes aš jaučiu, kad sugebu daugiau. Nu, jis žino žmogus, viduj žino. Žino, kas jis toks yra. Mes žinom, kas mes iš tikrųjų esam. Mes esam kūrėjai, mes esam aukštos būtybės, bet mus taip sumaitojo. Tikra ta žodžio prasme. Patikrink dar kartą akis, nes sako, pablogėjo akis, rega, ar viskas gerai su akim, ar ant akių nieko nėra per dimensionalį. Daug hologram. Nu, tai va, metam mums, 3, 2, 1. Sunkus kvėpavimas, kas yra susijęs su sunkus kvėpavimu? Čia yra susijęs su plaučiais, kas mums? Kas yra su plaučiais? Ne kiek su plaučiais, bet toks kaip ir kaip adata, bet labai ilgas, toks jašmas, toks įbeksas, žinai. Nu, į kas čia dabar pasidarbavo? Nereptai. O dėl kokios priežasties tą jašmą įbėdė? Nu, kad jiems sukelto tokius, kaip kad, žinai, tas hiperventiliacijas. Hiperventiliacijas, baimės. Tai tokius kaip baimės, nu, sunkiai įkvėpti, ne kiek iškvėpti, bet įkvėpimas
Kaip būdavo ir man, žinai, tas toksai, tau irgi kažkada buvo toksai, žinai, kaip sunku įkvėpti, atrodo, kad kvėpia ir net viskas. Ir negali net įkvėpti iki negali galo. įkvėpti, nes, atrodo, dangtis kažkoks įdėtas ar kas. Išsiema jisai tą striptą ir meta tos visus reptus iš savo atėrinio lauko. Okay. Nuo vaikystės alerginis dermatitas. Su kuo susijęs tas dermatitas? Pažiūrim į odą visą. Skiepu, pelėsis. Gerai, išimam pelėsį 301 ir skiepu visas tas šūdus, tos nesąmonės, kurias veikia liekanas 301. Okay. Atmintis dabar, pažiūrim dar kartą, kad 100% atmintis dabar veikia. 301. Taip. Užlašinau dr. Morso tų lašiukų dėl smegenų, žinai, regeneracijos. Ok, dėl atminties, šaunu, puiku. Stuburą taip gerai, va, tai per skanuok stuburą, ar daugiau stuburė nieko neliko, nieko nepraleidom. Nes kartuojasi stuburą patinės dalies ir dubens kairiai pusiai. Man atrodo, įdėta kundalinį. Kundalinį įdėta? Nes pačioj gyvatė. Tai jis dabar su energetinėm rankom išsitraukė šitą gyvatę ir meta von. Kas įdėjo? Aišku, zamro, ne? Taip. Paruošė. Meta šitą kundalinį gyvatę. Jodas skylė. 3, 2, 1. Išmetė. Jisai dabar išsitrina ir savo tėvukui irgi duoda hipnozės burbuliuką, nes tėvukas irgi turi tas pačias priklausomybės, kaip ir jis. Iš klasterio eina. Tai va, jisai išsibraukia klasterio programavimą. Destruktyvinį. 3, 2, 1. Taip. Dabar visas čakras, Alina. Dabar konkorėžinis sluoksnis, svaguninis sluoksnis. Kiek jų yra sluoksnių pasi atvarą? 1080. Va, koks šaunuolis. Dabar taip jisai tada, jis išsivalo, kiek yra apterštų sluoksnių? 150. Gerai, tai to 150 mes dabar išmetam su sirbliais energetiniais, viską, kas išeis. Smalos, interferentai, vorai, taip toliau, 3, 2, 1. Metam. Taip. Gerai, kas išdrybo? Smala, hologramos, kaip sakė, vorai, buvo užsiklydę tų demonų. Gerai, voratikas. Eterinės ir astralinės lervos. Gerai, ok. Hologramų daug algoritmų. Sekiklių lemputės kapsulės. Gerai, puiku. Viską išmeta. Dabar persiurbėm visas čakras iš priekio ir nugaros pusės, susirbliais 3, 2, 1, išrimam visus kamščius, bet ką. Užkuriam visas čakras. Nuo pirmos iki galvos šakas kralinės. Visos čakros atsikemša visi kamščiai ir pradeda veikti su tačiai energija, kur yra vidinė, ir pradeda užsikūrė visas šitas či energijos aparatas, visa šita gyvybinė energija, atjaunėjimo energija, regeneracijos energija, dabar jis prisipildojo visą sielą ir visą pasąmonę pilną energijos, kaip batarykė pasidaro. Buvo išjungti kamščiai įdėti kiekvieną čakrą. Įsivaizduoji? Patlus. Nu. Cirkuitas užsidegė visas. Liuks, dabar visą tą visą meridianus visus susistumdo, susitvarko. Taip. Nainam į cinemą, užsidega cinemą jisai. Taip. Gerai, įsidega. Dabar tai per dimensionalinę harmoniką irgi dar pažiūrim, ar niekas netrūkdo dėl finansų. 3, 2, 1. Oi, tinklų labai daug. A ne. Meta, išmeta. Dabar užsikūrė, sukūrė viršai šitą uraganą, finansų uraganą, kad pas jį vėl pradeda ir darbai, ir pinigai, ir viskas gyvenimas, vien žodžiu, į gerą pusę tik tai sukasi. Ir pas architektus ar visus tuos sisteminius kompiuterius įsideda antivirusinė, visur sudėlioja antivirusinė. Taip.
Ir nuskrendam iki Akašinės bibliotekos. 3-1. Išsiema, atsiranda savo visus greitai, jisai kaip elfas, jisai susiranda savo failus. Ir pradeda viską parceliuoti, visus šūdus juodus, kas buvo jam priregistruota ir prirašyta. Atsistato nuo nulinio pradinio taško ir pradeda naujo gyvenimą. Jaunas vyras, jam dar gyventi ir daryti ir kurti. Ir būdintis taip toliau. Šaunuolis. Dabar seksualinė čakra, pažiūrim, kas yra su žmona, dėl ko jie išsiskyrė, kas jos išskyrė, ar yra kokių dar ksenomorfų, ar dar ko nors. Ne, gerai, bet pas jos buvo išjungtos tos visos čakros, ne? Ypač pasibetarė pa žmona, o žmona buvo gimdien. Tai... Nu, tai faktas, visą energiją suėsdavo. Dabar, aha, žmona, o žmona turi kažkokių demonų reptilodų, kurie jos išskyrė? Turi. Tai dabar jinai, dabar jai trenk per kaklą dar kartą 1, 2, 3, sakyk, pats laikas moterėje išsikrapštyti. 3, 2, 1 į priekį iš savo tėrinio energetinio lauko. Demonai šoko? Taip. Kiek jų buvo? Vienas. O, kontraktas yra? Taip. O reptai šoko kokia nors? 3. O, gerai. Tai va, dabar sakyk, pats laikas juos visus į juodą skylę. 3, 2, 1. Dabar žiūrim, ar yra šitoj šeimoj, ar tarp dimensionalinės harmonikos pasitgara, kad šita šeima vėl būtų harmoninga, meilės prisipildytų šitą visą šeimą ir būtų kompletiška šeima vėl kaip ir buvo. 3, 2, 1. Reikės įdėti daug pastangų, bet šansų yra. Nu va, nes tokia tikrai graži šeima. Jam pastangų, jam dabar pradėti reikia keistis pačiam, naują gyvenimą pradėti daryti, kai jisai parodys pastangas, ką jis sugebėjo padaryti ir atsistoti ant kojų, va tada ir vienu žodžiu, vėl man atrodo, kad bus viskas ok. Gerai, Lina, dabar visa šeima eina iš meilės burbulo, į krioklį meilės burbulo, ir tas visas irgi, jos pas moterį uždegam seksualinę čakrą, vienu žodžiu, sujungiam jų širdis. Jie visi bendrai harmoningai su meilės burbulė stovi. Dabar klausk, Edgaro pasąmonės, ką jis nori palikti žinutę Edgarui, kuris klausysis šitos hipnozės. 3, 2, 1. Pagaliau sugebėjai perskaityti mučiutės žinutę. Va. Šaunuolis. Nu, ar esi dabar laimingas, patenkintas? Su šita nauja kondicija. Pagaliau laimingas vėl. Šaunu. Tik tai meilė, žinok, nugalės. Prisipildyk, mylėk pirmiausia save patį. Tu esi nuostabi kosminė būtybė. Ir atsimink, lydekai paliepus, man panorėjus. Va šitą galę tu turi. Va čia, būtent visi elfai iš šitos dimensijos turi šitą galę. Kaip Ovidijus. Pasiklausyk Ovidijus irgi. Hipnozės būtent, nes jis irgi iš tos pačios dimensijos kaip ir tu. Prisideda informacijos jis iš savo planetos tos dimensijos ir vien žodžiu, lydekai paliepus, man panorėjus, taip ir turi būti. Pum. O ne taip, kaip kažkas iš tave kažką sumaitoja, padarė, atėmė, pridirbo. Tai va. Vienu žodžiu, aš tikiuosi dabar, kad viskas bus pozityviai. 3, 2, 1, Alina, disconnecting. Aš išjungiu, atjungiu.